šiame vaizdo įraše pristatome žeminę striukę Nassau. Šią striukę galima naudoti ir kaip liemenę, rankovės nusisega. Striukės išorė pagaminta iš PU dengto polisterio audinio. Jos viduje taip pat iš 100% polisterio pagamintas pašiltinimas. Striukė užsegama užtrauktuku ir sagomis, virvele užtraukiamas gobtuvas, 4 išorinės kišenės su velkro atvartu. Šią žeminę striukę galite įsigyti visuose įrankių centruose Stoker.